šiandien žiniuose? Ką Nausėda aptarinėjo su už aplinką vandenynus ir žuvis atsakingų mūsų eurokomisaru Sinkevičiumi? Laisviečių siūlymų nevyriausybinėms organizacijoms galėtų vadovauti ir 16-mečiai. Jei tam pritars Šimonytės kabinetas, vaikai netrukus patys galės sudarinėti sutartis, disponuoti didelėmis lėšomis, samdyti ir atleisti darbuotojus. Antrąjį gimtadienį Žemaitijoje paminėjęs šeimų sąjūdis svarsto nekurti naują partiją, o į rinkimus eiti su Buškevičiaus jaunąja Lietuva. Prezidentūra nemano, kad šiuo metu reikėtų uždaryti sieną su Baltarusija. Pareigūnų profsąjunga piktinasi nesibaigiančiomis popierinėmis užnugarinėmis Bilotaitės reorganizacijomis. Kitame svarstoma algas mokytojams kelti net du kartus, bet kas iš to, jei jos vis tiek ne iš tolo nesieks to lygio, dėl kurio jau kartą buvo susitarta. Ir Neringoje švyturių savaitgalį buvo įžiebta unikali senoji Nidos švyturio krištolo lempa. Prezidentas Gitanas Nausėda susitiko su Europos komisijos nariu Virginijumi Sinkevičiumi, atsakingu už aplinką, vandenynus ir žuvininkystę ir aptarė paramą Ukrainai, sankcijas Rusijai ir grūdų eksportą. Eurokomisaras šalies vadovui išdėstė poziciją, kad vis tik Lietuvos pastangas Ukrainos grūdus gabenti per Klaipėdos ir kitus Baltijos šalių uostus mažai ką turi su realybė ir neišspręs problemos, nes Lietuvoje nėra pakankamos infrastruktūros, todėl labai smarkiai išauktų ir tokio gabenimo laikas ir kaštai. Lietuva siūlo kelią per Baltijos šalis, kuris palengvintų Ukrainos grūdų transportavimą ir eksportą. Muitinės formalumai, fitosanitarinė patikra ir kitos procedūros galėtų būti perkeltos nuo Ukrainos-Lenkijos sienos iki, pavyzdžiui, Klaipėdos uosto. Susitikime taip pat buvo kalbama apie prasidėjusias diskusijas dėl ES daugiamečio biudžeto peržiūros, ekonomikos gaivinimo ir atsparumo didinimo priemonės plano įgyvendinimo eigą, ES konkurencingumo didinimo priemonės. Gali būti, kad nevyriausybinėms organizacijoms netrukus galės vadovauti ir 16-mečiai. Mat, Teisingumo ministerija siūlo vyriausybei iš principo pritarti tokiai iniciatyvai. Tokią civilinio kodekso pataisą siūlo Laisvės frakcijos atstovas Marius Matijošaitis. Tiesa, kol kas neaišku, kokia apimtimi nepilnametis turėtų vykdyti vadovų įgaliojimus ir prisimti tiesioginę atsakomybę už jų vykdymą. Ar visą apimtimi, ar siauresnė. Mat, nors nepilnamečiai nuo 14 iki 18 metų su tėvų sutikimu gali patys disponuoti savo pajamomis, organizacijos kaip juridinio asmens vadovo atsakomybės kur kas didesnės. Jis sudaro sandorius, disponuoja didelėmis lėšomis, priima ir iš darbo atleidžia darbuotojus. Matijošaitis tikina, kad leidus nepilnamečiams vadovauti nevyriausybinėms jaunimo organizacijoms atsivertų daugiau galimybių jauniems žmonėms. Esą gimnazijos amžiaus jaunuoliai mažesniuose rajonuose turi puikias galimybės rodyti iniciatyvumą, ieškoti projektinio ar kitokio finansavimo, tačiau jų galimybės riboja tai, kad neturi aiškios galimybės vadovauti. Ministerijos išvada kitą savaitę svarstys ministrų kabinetas. Gal ir nieko keista, kad dabartinė Teisingumo ministrė palaiko savo bendrapartiečių siūlymą leisti vadovauti vaikams. Juk pati Evelina Dabrovolska vadovauja visai valstybės teisingumo sistemai, nors prieš tapdama ministrė neturėjo beveik jokios vadovavimo patirties, neturi ir magistro diplomo. Lietuvos šeimų sąjūdis svarsto nekurti naują partiją, o į rinkimus eiti su Stanislovo Buškevičiaus vadovaujama jaunąja Lietuva, sako Lietuvos šeimų sąjūdžio vadovas Raimondas Grinevičius. Gegužę vykusiame Lietuvos šeimų sąjūdžio renginyje buvo paskelbtas sprendimas kurti naują partiją, tačiau pasak Grinevičiaus geriau vienyti panašios ideologijos judėjimus nei kurti naujas partijas. Jaunoji Lietuva yra pakeitusi pavadinimą į Lietuvos šeimų sąjungą Jaunoji Lietuva. Pasak šios partijos steigėjo ir ilgamečio vadovo Buškevičiaus prie jos yra prisijungę 20 Lietuvos šeimų sąjūdžio atstovų. Pasak Buškevičiaus, su šeimų sąjūdžiu kalbamasi dėl dalyvavimo Seimo rinkimuose. Tačiau norintis jungtis prie jo partijos turi palaikyti ne tik tautiškumo šeimos vertybių išsaugojimo idėjas, bet ir jaunosios Lietuvos užsienio politikos liniją, kuri yra besąlygiškai palaikyti NATO ir Ukrainą. Tuo metu prieš savaitę Žemaitijoje vyko asociacijos Lietuvos šeimų sąjūdis antrojo gimtadienio minėjimas, į kurį su palapinėmis ir suneštiniu maistu suvažiavo šios organizacijos nariai iš visos šalies. Susirinkusiems dainavo pranciškonas brolis Paulius Vaineikis, juos sveikino šio visuomeninio judėjimo iniciatoriai. Mūsų yra blogybė ne ta, kad mes esame maži, maža tauta. Netgi ne ta, kad esame ant didžiųjų tautų kryžkelės, kur čia visos kariuomenės eina. Mūsų didžiausias vargas yra, kad mes neturim tikrojo tautos elito. Mūsų visada parduodavo mūsų valdantieji, mūsų bajorija, mūsų ponija, mūsų didžiūnai pabėgdavo
ir valstybė po kiek laiko atkurdo vėl tie paprasti žmonės, ant kurių laikosi visi tą valstybę, ant kurie viską sukuria. Renginio dalyvius pasveikino ir advokatė Zita Šličytė. Aš jums noriu pasakyti nuoširdžiausias ačiū, kad jūs pakilote prieš tą tokią, na, labai didelę nelaimę Lietuvos tautos ir valstybės, prasidėjusią genderizmo revoliuciją, iš pasaulio atkeliavo pas mus ir labai sunku yra priešintis. Renginyje buvo aptartos klaidos bei pasidžiaugta šeimų sąjūdžio laimėjimais ir atsparumu, kad nepaisant didelio puolimo iš valdžios, organizacija nesugriuvo ir tebegyvuoja. Lietuvos šeimų sąjūdis yra asociacija, nepartinis visuomeninis judėjimas, kilęs iš didžiojo šeimos gynimo maršo surengto 2021 gegužę Vilniuje. Į jį automobilių kolonos vyko iš įvairių šalies miestų. Judėjimas skelbia telkiantis Lietuvos piliečius konstitucijai ir tradicinėms vertybėms apginti ir užtikrinti konstitucinės prigimtinės šeimos teisės. Už Dievą, už šeimą ir už tėvynę. Nebijokite. Prezidentūra nemano, jog šiuo metu reikėtų uždaryti sieną su Baltarusija. Tai LRT radijui pareiškė prezidento patarėjas Kęstutis Budrys. Lietuvai praėjusią savaitę uždarius Šumsko ir Tverečiaus pasienio punktų su Baltarusija vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė teigė, jog visiškas sienos su šia šalimi užvėrimas būtų svarstomas sulaukus incidentų ar žvalgybos institucijų informacijos apie grėsmes. Mechanizmą, kaip toks regioninis sprendimas veiktų, Lenkijos ir Baltijos šalių ministrai žada aptarti šio mėnesio pabaigoje Varšuvoje. Pasak prezidentūros atstovo, prieš imantis tokių veiksmų reikėtų įvertinti priemonių visumą, kaip tai būtų galima padaryti greitai ir efektyviai. Nepamirštant, kad tai nėra vien Lietuvos siena, tai yra ir ES išorinė siena, o tai reiškia, kad visi tokie sprendimai turi būti derinami. Vidaus reikalų viceministras Arnoldas Abramavičius yra sakęs, kad visų šešių pasienio punktų su Baltarusija uždarymas vienu metu keltų didelių organizacinių problemų. Tuo metu valstybės sienos apsaugos tarnybos vadas Rustamas Liubajevas pritartų, jog punktų būtų uždaryta daugiau. Lietuvos politikai sprendimą uždaryti punktus aiškino reakcijai galimas grėsmės dėl Wagner buvimo Baltarusijoje. Nors iš tiesų pasienio kontrolės punktų plėtros komisija tam jau buvo pritarusi gerokai anksčiau. Valdantieji tęsia įdingą praktiką imtis popierinių reformų, kurių reali nauda abejotina, o tikroji prasmė dažniausiai tai yra kėdžių persumdymas, į jas susodinant savus ne tik nesitarę su tais, kuriuos tos reformos tiesiogiai palies, bet net ir tinkamai jų neinformuodama. Šį kartą ant grėblio vėl užlipo ir pareigūnų profsąjungų pasipiktinimą sukėlė vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė. Lietuvos Teisėsaugos pareigūnų federacija teigia, kad su jie nebuvo tartasi dėl migracijos valdybos pertvarkos valstybės sienos apsaugos tarnyboje, tad sprendimai negali būti priimami. Todėl pareigūnus vienijanti profesinė sąjunga raštu kreipėsi į Bilotaitę, reikalaudama paaiškinti, kodėl pertvarka pradėta pažeidžiant informavimo ir konsultavimo procedūras. Praėjusią savaitę FSAT vadas Rustamas Liubajevas tikino esą pertvarką siekiama sustiprinti pajėgas prie valstybės sienos su Baltarusija ir aiškino, neva visiems migracijos valdybos pareigūnams bus pasiūlytas koks nors darbas. Jeigu kalbėsime konkrečiai apie migracijos valdybos tarnybos arba valdybos pareigūnus, tai visiems bus pasiūlytos pozicijos arba pagal jų specifiką, nes kaip ir minėjo vidaus reikalų ministerija, šiuo metu visa funkcija išlieka, stiprinami regioniniai padaliniai, nes mūsų regioniniuose padaliniuose yra migracijos skyriai, tai mes vis dėlto manome, kad stiprinti reikia būtent regionus, o ne centrinę valdymo struktūrą, dėl to daugiau pareigūnų bus nukreipta būtent į migracijos skyrius rinktinėse, o visos tos pozicijos, kurios liks, galimai iš tų migracijos tarnybos valdybos pareigūnų, kurie to norės, galės ir fiziškai persikelti prie sienų su Baltarusija, tačiau visiems bus pasiūlyta pagal jų darbo patirtį, pagal darbo specifiką pozicijos arba centrinė įstaiga arba rinktinėse. Tuo metu pareigūnai tokiais pažadais netiki ir baiminasi, kad daugelio jų darbo sąlygos bus nepagerintos, o pablogintos. Mat profsąjunga apie planus naikinti migracijos valdybą sako sužinojusi, gegužės 31-ąją, o birželio 2-ąją federacija kreipėsi į FSA dėl konsultacijų susijusių su struktūriniais pokyčiais tarnyboje. Prieš pradedant konsultacijas buvo paprašyta pateikti informaciją, kokie, kaip ir kada bus konkrečiai vykdomi
Struktūriniai pertvarkymai, kokie šių pertvarkymų tikslai, koks ekonominis efektas, kokias pareigybės numatoma siūlyti pareigūnams, kurių pareigybės naikinamos, nurodoma pranešime. Anot federacijos atsakymas iš FSAD buvo gautas, tačiau konsultavimo procedūra nebuvo nei pradėta, nei vykdyta, jokie dokumentai šiais klausimais jai kaip socialiniam partneriui nebuvo pateikti. Profesinės sąjungos teigimų vidaus reikalų ministerijos sprendimas pritarti FSAD siūlymui yra neteisėtas ir nepagrįstas, prieštarauja darbo kodekso nuostatoms dėl informavimo ir konsultavimosi. FSAD bando išsisukinėti, aiškindama neva pokalbiai buvę neformalūs, o informacijos pateikta tiek, kiek jos buvo. Kitą metą svarstama algas mokytojams kelti du kartus – rugsėjo 1 ir sausio 1. Po Lietuvos švietimo darbuotojų profesinės sąjungos diskusijos pareiškė švietimo, mokslo ir sporto ministras Gintautas Jakštas. Dėja, šiuo metu esantis sutarimas, kad algos mokytojams kiltų 130% nuo vidutinio šalies darbo užmokesčio, yra sunkiai pasiekimas, pripažino ministras. Pastaraisiais metais, nors ir buvo didinamas mokytojų darbo užmokestis, bet vidutinis augo ne ką silpniau ir nesame taip arti, kaip norėtų. Susikalbėjo Jakštas. Jo teigimu šiemet bus siekiama mokytojų algas kelti iki 112% nuo vidutinio šalies darbo užmokesčio. Jeigu neauktų vidutinis šalies darbo užmokestis, matyti reikėtų bent jau 18%. Bet auks ir vidutinis šalies darbo užmokestis, tai tas laiptelis matyt turės būti dar didesnis. Bet jis keliant į du etapus turėtų pavykti pasiekti, teigė ministras. Neringoje savaitgalį vyko pasauliniai švyturių dienai paminėti skirti renginiai lankytojams. Tris naktis iki vėlios nakties duris buvo atviręs Nido švyturys. Čia vyko edukacinės programos, ekskursijos, koncertai. Visus tris savaitgalio vakarus sutemų švietė Nido švyturio krištolinė lempa, tad buvo galima šį stebuklą apžiūrėti iš arti. Šis inžinierinio paveldo objektas yra išskirtinis savo unikalia krištolinių frenelio lęšių sistema, kuri dabar įjungiama tik ypatingomis progomis. Šiaip paprastai šviečia čia sumontuoti šio laikiniai naujos kartos LED šviestuvai. Vis tik senojo besisukančio žibinto atgaivinimo iniciatoriaus inžinieriaus Tomo Jačionio teigimu, ne vienas modernus šviesos šaltinis negeba atkartoti tokio šviesos spektro, kokį skleidžia senovinė žemos įtampos pastoviosios srovės skaitrinė lempa, todėl pasak žinovo naujoviškai šviečiantį švyturiai lyginant su senaisiais primena tik prekybos centro reklamos iškabos blyksnį. Tokius švyturius, kurie dar ir šiandien gali šviesti krištolinėmis lempomis visame Baltijos jūros regione, tebeturi tik Nido švyturys ir dar keli. Šią savaitę įsivyraus lietuviškai vasarai būdingi orai, sako sinoptikai. Rytoj nepastoviai debesuota, kai kur didesnė tikimybė šiaurės rytiniuose rajonuose trumpai palis. Ateinančią naktį pūs vidutinis, rytoj dieną stiprokas vakarų vėjas. Naktį 13-18, dieną 20-25 laipsniai šilumos. Rygoje rytoj nepastoviai debesuota, oras šils iki 22 laipsnių. Nepastoviai debesuota bus ir Taline čia apie 21 šilumos. Daugiausiai giedra diena laukiama Varšuvoje. Termometrų stulpeliai kils iki 25 laipsnių. Nepastoviai debesuota Kyjive. Čia 27 laipsniai šilumos.